Labas vakaras, sveiki atvykę į Kėdainių areną, kur netrukus prasidės dar vienerios Lietuvos krepšinio lygos rungtynės ir abi komandos šiandien net nebejoju sieks pergalės, nes Taras Leonavičius, 11-asis Julius Jucikas ir 12-asis Rokas Giedraikis, kuris dabar krauno kamuolį iš viršaus, pirmasis gerai rungtyniauja vienas prieš vieną ir tai... Ar tiesiog čia gražu, ataka labai gražiai sužaidė dabar Roderikas Kemporas. Leonavičius tapo dviejų komandų vedliu. Perima kamuolį dabar Gintaras Leonavičius, greita ataka, Jonathanas Lee, perdavimas į baudos aikštelę ir iš po krepšio taškai dar vienas Neptūnas, svečiuose pralaimėtas 68-70. Tokiškai iki tol Šiauliai pelnydavo po 90 ruošėsi jam. Šaltas. Čia dar vienas puikus perdavimas ir Vytautas Šumskis. Vėlgi nėra ir dabar jau greita Nevėžio komandos ataka, 3-2 ir iš po krepšio pataiko Gediminas Maceina. Du, galima sakyti, kad netrūksta Nevėžis vienos pergalės. Markusas Monro. Buvo greita ataka, kuri po to perauga į pozicinę, nes greitai užpulti nepavyks. O čia jau 4-2 dabar puola Šiauliai. Alijevas iš po krepšio. Dėl traumos negalėtų žaisti Andrių Aleksandrovą. Alijevo perdavimas Rainui Olanderiui ir čia dėjimas iš viršaus. Ir dar vienas metimas nepataiko dabar Gediminas Maceina. Atkovojo kamuolį Ramašauskas ir du taškai su pražanga. Situacija yra kitokia. Šiauliai dažniau laimi šiame sezone. Leonavičius jau prasidėjo prieš Lietuvos rytą įnirtingą kovą, po to prieš Juventus laimėtą. O po to prieš Lietuvą nusileisto jau kitą dieną po rungtynių su Juventus. 3 minutės ir 22 sekundės iki trečiojo kelnio pabaigos. Ir vienas prieš vieną su Volkumi. Prasiveržimas, perdavimas, graži buvo ši ataka. Perimo kamuolį Nevėžis. Greita ataka ir iš po krepšio Šarūnas Gulevičius. 6 ir tokia kol kas statistika. Kumpys. Bando ištraukti kamuolį, greita ataka, Kulevičius iš po krepšio taškai yra pelnyti. Dar 5 pirmasis minutės, buvo 6-6. Kamuolį pats Maceina atkovoja. Ir greita ataka. Iš po krepšio taškus pelno. Atkovoja kamuolį Taileris Olanderis, vėl Julius Jucikas. Kumpys ir Jucikas laisvas baudos aikštelėje, dreba visas krepšys. Pataiko iš po krepšio Babkauskas, Jucikas kamuolį atkovoja ir pelno taškus. Dabar galbūt tiesiog... čia puikiai situacija ir dėjimas iš viršaus. Taigi 87-62 galutinis šios dvikovos rezultatas. Sveikiname Šiaulius su pergale ir su nutraukta ta nesėkmių serija,